pats metas pakalbinti Giedrių Kavaliauską. Giedriau, ne man vienai čia yra smalsu, manau, ir visiems čia susirinkusiems, kasgi ta meškėnų laboratorija. Papasakokit mums šiek tiek. Taip, laba diena. Aš esu meškėnas, kaip ir dar keli mano kolegos. Ir iš tikrųjų, gal aš jaučiuosi labiau sėdintis mintimis, bent jau šitoj pusėje, kur sėdi mokytojai, nes aš irgi šį rytą atsikėliau. Ir bet į to, kad nuvažiuočiau į mokyklą, aš nuvažiavau į Lietuvos autobusų stotį ir atvažiavau čia nais. Al Meškėnų laboratorija tai yra edukacinis projektas, kurį mes darome jau 2 metus, keliaudami po Lietuvos mokyklas skirtingas ir paleisdami ten nuo savaitės iki 2, bei atsiveždami skaitmenizuotos gamybos technologijų laboratorijos įrangą ir dirbdami su vaikais ir mokytojais. Ir kalbant apie pardavimus ar sudominimą moksleivių, mes šitos kaip ir problemos, manom, kad mes neturim. Mums nėra problemos parduoti tą pamoką, arba kitaip sakant, šitą žodžią parduoti, vėlgi kitaip norėčiau įvardinti, mums nėra problemos sudominti tuos inovatyvius Z kartos vaikus, kurie turi išmaniuosius telefonus ir jų dėmesys yra išblaškytas ir jie labai greitai nuslysta į šoną ir panašiai. Tai mums, mūsų tam, ką mes darome, tai tikrai to supratom bent jau ne visiems gal vaikam, bet tikrai didžiai dalį pakanka, kad užsikabintų, kad susidomėtų. O ką darom, ką veikiam, tai turėdami skaitmenizuotos gamybos technologijų įrangą, mes ją kaip mobilią laboratoriją atsivežam, įsikūrėm mokyklos klasėje ir vaikai išmoksta kurti įvairius projektus, daryti savo projektus individualius, komandinius ir pasigamina kažką tai finale materialaus. Kas tiem vaikam, vat, yra, kurie pripratė prie tų priliečiamų ekranų, prie to, kad jie čia pat gali nerti kažką kitą, kas juos tikrai įtrauks labiau, ar tai bus žaidimas ten online'is, ar League of Legends, ar ten dar kažkas kita. Nežinau, kas žaidžia League of Legends. Bet yra ta prasme, kad jiems tai yra tą dėmesį nukreipti kažkur kitur, pagundų yra labai daug, o tu turi faktiškai tą dėmesį gauti į tai, ką tu bandai jiems parodyti. Ir kai mes dirbam su vaikais, tai pas mus vaikai gaminasi, kūrė ir atsiranda labai tokia palanki terpė perduoti jiems krūvą skirtingų žinių. Tai gali būti ir fizika, tai gali būti ir biologija, tai gali būti ir matematika, tai va tas vadinamas STEM. Kai tu žaisdamas, mokydamas per kūrybinį, gamybinį, kitokį procesą naudoji technologijas, bet technologijos tampa tokia kaip platforma arba įrankis, kur, sakysim, jeigu teisinga būtų prieiga iš kitų ten, sakysim, mokytojų, kurie turi tos kitos ryties, reiškia, ar kitų mokslo tai disciplininių, tas žodis, nežinau, kaip patirtį ar darbo išmanimą, tos ryti, tai tie dalykai, jie gali būti labai puikiai integruojami. Ir vaikas pats to nepastebėdamas, jis gali išmokti tos krūvos dalykų. Tai jeigu taip trumpai, tai vat mes bent iš savo pusės tai, ką darom, mes žaidžiam su tam technologijom kurdami dalykus, bet taip pat matome, kad galima būtų tą dalyką visą plėtoti ir toliau vat judėti tos temo, kuris vėlgi vis laik būna labai popieriaus gražus, bet to realaus faktinio turinio, kuris turėtų atsirasti apatiniai grandį, o ne ministerijos bokštose, tai vat jo trūksta. Ir kalbant apie tos visus, galbūt turinius, kalbėta buvo anksčiau, tai mes patys labiau atstovavom tą tokią, nežinau kaip sakyti, gentį, kuriai labiau rūpi ne pardavimas, o atviras kodas. Tai yra, kad uždokumentuok ir pasidalink su pasauliu, ką tu sukūrei, kad kitas galėtų pasižiūrėti, galbūt patobulinti ir pasinaudoti tuo. Ir yra taip, kad lietuvių kalba tokių dalykų uždokumentuotų ir pasidalintų kažkiek egzistuoja, bet jų nėra daug. Tuo tarpu internete yra pilna anglų kalba dalykų, kurie yra projektai. Tai gali būti ir materialus, gali būti ir edukaciniai, kurie, reiškia, įtraukia skirtingas disciplinas ir tiesiog galima imti ir naudotis. Ar užduot klausimą? Labai trumpa. Man yra susidaręs įspūdis, kad mokytojai yra įspausti į labai konkrečią žingsnis po žingsnio sudėliotą programą. Ar tiesa? Kaip jums sekasi ateiti su savo programa
ir išdarkyti visą tą programą, kurią turbūt nebijoju, kad mokytojai labai mielai tą padarytų ir spardytų, bet, nu, bet tai yra, nu, yra parašyta, reikia to sekti. Čia mes esame neformato. Meškėnai... Jūs, taip, o kaip čia, su mokytojai sekasi? Tai mums jau būnant meškėnais jau yra neformatas, kai tu pasakai, kad suaugę 35 metų amžiaus, nežinau, vyrai, ar moteris, kas irgi yra svarbu, kurie turėjo gyvenime normalias profesijas, atsakingus darbus, taiga nusprendė, kad geriau jiems užsidėti kombinzoną, odegą ir žaisti su tom skaitmenizuotos gamybos technologijom, nes taip yra įdomi. Taip yra, kad aš, pavyzdžiui, iš savo tos meninės patirties galiu pasakyti, kad man, aš kai atvažiuoju į mokyklą, randu mokytus labai skirtingus. Vienus randu labai motivuotus, o kitus randu labai pavargusius ir užspaustus. Ir užspaudimas tas yra, man atrodo, čia gilus dalykai, kurių turbūt sunku dabar diskutuoti būtų, sakyti, kodėl bendrai čia pas mus ta sistema yra tokių, nu, nežinau, problemų arba jau vykstančių, egzistuojančių problemų, kurios nesprendžiamas eilę metų. Bet iš to rezultato, kurį mes bandom pasiekti, kadangi mūsų laikas yra savaitė ir dvi mokyklai, tai yra nieko. Tu tik tai per tas dvi savaitės gali pamatyti ne mokyklos fasadą, o pamatyti, kas iš tikrųjų dedasi ten kokią virtuvę. Ir tada atrandi tos mokytis, kuriems įdomu. Ir su jais tada tu gali palaikyti toliau ryšį ir bandyti, na, kaip sakyti, tą savo energijos ribotą kiekį resursą įleisti, kad jie to palėtų. Tai kaip mes suprantam, kiekvienoje mokykloje yra skirtingai, daug kas labai priklauso nuo vadovo, nes vadovas, jeigu jisai turi gerą kolektyvą, jisai subarė įdomius mokytojus ir kažkaip jie galbūt toje vietoje jisai tą spaudimą neperdoda jiems, kad dar labiau prispaudžia prie žemės, o galbūt kažkiek ant savo pečių pasiema su savo riziko, nes jis tak lengva, kaip sakyti, čia nepriklauso man arba panašiai. O tada tas dalykus, kuriuos mes atsivežam, tai jie veikia. Veikia, tai tu gali, aišku, aiškinti, kad čia ir programai neparašyta ir taip toliau, gal ir 10 metų nebus parašyta toje programai, bet jie veikia gyvai, tikrai veikia. Tai, nu, to užtenka. Tai mokykla nesugriūna nuo to, kad jūs ateinat ir visą, aš manau, kad visą savaitės ištrauktos iš mokymų, iš ugdymo programos yra labai daug. Jeigu, bet gali būti, kad labai stipriai sukeista vietomis, gali būti, kad vos negal iš kelių metų ateities bus kažkokia tai tema įtraukta. Aš taip įsivaizduoju. Kitai pasakysi, atrandi mokytojus mokyklai, kai kurias, kurie jau tai daro, nors tai programai nėra parašyta. Jie daro tai dėl to, kad jiems yra įdomu. Okay. Yra mokytojai, kurie irgi yra parsidavę savo tą pamoką. Tas yra irgi labai svarbu. Ok. Ačiū. Man dar labai įdomu, su kokiom klasėm dirbas? Šiaip mes patys dirbam nuo penktokų iki, nu, dvyliktokai būna užsiemę, bet ir iki dvyliktokų. Penktokai labai įdomi medžiaga, nes jie panyra iki ausų. Vienuoliktokai, dešimtokai dažnai būna, kad jie užsiemė, jau turi savo ten socialinių tinklų gyvenimus, meilės, nemeilės ir kitus dalykus, bet taip pat kiekvienoje mokykloje yra vaikai, kurie, kaip pasakyti, jie galbūt nėra ant scenos teatro ten būrelio repeticijoje. Bet jie tiesiog pražįsta, kai jie tose laikinose erdvėje dirbtuvėse, jie gali atsisėst kampe, išsitraukti lituoklį ir lituoti. Ir reiškia, kad to reikia, yra tų vaikų, kuriems to būtent reikia, ir jie galbūt dažnai būna tokie intravertai, kurie, nu, jiems tiesiog reikia tos ramybės, kurie gali krapštytis, rakinėtis, konstruoti, kurti. Tačiau mūsų ta sritis specifika, kuri galbūt šiek tiek yra susiaurinta technologijos, bet galbūt aš tą pardavimų jau prasme žiūrint, tai aš labiau galbūt tą norėčiau pasakyti, kad mes matome tai kaip įrankį, kad parduotos tas susidomėjimą kitom sritim, nes tai, ką vaikai pas mus darosi, jiems po to anksčiau ir vėliau vis tiek reikia matematikos, čia reikia jau inžinierijos, čia reikia, reiškia, biologija darosi, ir jie nori, nenori tas visus dalykus paimti. Nu, nori, tiksliau, kad tas yra svarbu, kad nori. O susisiek tai su jumis galima, jau. Pardavimas jau vyko. Jo, vyko, ką tik aš pasakysiu taip, iš tikrųjų su meškėnais yra taip, nėra lengva būti meškėm. Čia rimtas reikalas yra, kad mes patys savo dabar vat, esam pasidarę tokį, nu, kiek mes galim atiduoti, mes 2 metus darėm šitą dalyką, atidavėm tikrai nemažai, bet iš tikrųjų yra tai mes suaugę žmonės turintis
kitus, nu, sakysim, dalykus gyvenime. Nes norėtume, kad tokių meškienų atsirastų daugiau, arba kad nu, kažkoks įvyktų, ten, nežinau, kaip su tais triušiais Australijos invazija kažkokia įvyktų. O iš kitos, tiesiog, galbūt tai irgi turim tą gerą patirtį. Ir mes jie labai norėtume pasidalinti, nes iš tikrųjų aktyviai bendraujam su technologijų mokytojų asociacija, bandom, reiškia, surasti tokius, kaip išspręsta problema Lietuvos lygių, kad tos mokytus kaip galima būtų įtraukti labiau ir perduoti tai, ką moko. O ar jums reikia pirkti, tai jūs nemokam? Jo, mes nemokam ir orų maitinamės. Ne, iš tikrųjų, mes dabar va, turime galimybę, mes lankomės 5 dailės mokyklose Lietuvos regionuose, po to, kad gavom finansavimą iš kultūros tarybos edukaciniam projektui. Mes šiuo metu, va, šią savaitę darbuojamės Lietuvos dailės mokykloje. Prieš tai buvom Rietavo dailės mokykloje, prieš tai Šiauliuose, prieš tai Telšiuose. Turim tokią, va, tą, ką galima padaryti, kur mokyklos jos niekada negalės išgalėti mūsų nusipirkti, nes jos tiesiog neturi pinigų. Kitais metais Lietuvos energijos fondas mums davė finansavimą, kad aplankytume 4 miestus, kur viena iš tokių sąlygų buvo, kad taip mes apsilankysim, bet tam turi būti noras iš to miesto mokyklos, savivaldybės, finansinis prisidėjimas ir tai gali vykti. Mes savo pasakėm, mes galime 4 vietas nuvažiuoti, bet nedaugiau. Jūs turite turim 4 miestus. Mes galbūt galvotume taip, kad gal pažiūrėkite tai, ką aš neku, kad tai yra tie dalykai, kurias mokytojai galėtų praktiškai pritaikyti savo darbe. Tai prasme, kad irgi tas temas, jis neatsiras iš to, kad ten kažkur atsiras kažkoks finansavimas, bus nuleisti daug dalykų, jie kai kurie dalykai iš tikrųjų kaip yra atsiranda iš apačios ir mes matom, kad nu, iš mūsų patirties mokytojai jie iš tikrųjų geriau gali tos dalykus sukurti, negu kad kažkas pamanys ant popieriaus juos surašyti ir po to reikės dar juos nedaug dieve vykdyti, kai jie netitiks, nu, kartais netitinka arba ne visai netitinka realybės poreikio, nežinau, efektyvumo. Ar dar klausimų turim, Giedriui? Neturiu žinok ir nei vienos pasipažinti. Turim puslapį, kurio kaip tikri meškienai nepasidarė normaliai. meškienai.lt Paprasta įsimena lengvai. Aišku, bet kokiu atveju malonu matyti tą pedagogų susidomėjimą, kas rodo, kad iš tikrųjų esam atviri toms inovacijoms, tam kažkokiam kitokiam formatui mokymo, tai labai džiugu. Giedriau, pati paklausiu jūsų, bet įdomu, ar yra tokių mokytojų, ar tenka sutikti žmonių, kurie yra visiškai tam užsidarę ir sako, kad tai visiškai nereikalinga, tai neturi tikslo prasmės. Kokia tendencija? Aš suprantu, kad įvairių žmonių tenka sutikti. Ta prasme, tu, važiuodamas, aš pats gimęs užaugęs Vilniuje, baigiau Antakalnio 18 mokyklą kitaip. Tai aš atvažiuoju iš Vilniaus į mažą provincijos miestelį ir su dar atvažiuoja krūva šitų kolegų, kurie irgi galbūt ar Vilniuje gyvena ar panašiai. Ir, pavyzdžiui, mes jau ten esam kokie molitui, tai visai lenkai mes esam. Nu, gerai. Ir turi dar įveikti krūvą skepsio, kuris yra susijęs su to, kad čia atvažiavo kažką rodo. Mes tą skepsį įveikėm, nu, aš tikiuos, kad įveikėm bent jau to, kad kaip mes padirbėjom, tai mokytojai pamato, kad mes taip pat sunkiai dirbam. Ir kad taip pat sėdim su tais vaikais ir atiduodam per gal, sakysim, santykinai žymiai nu, mažesnį laiko tarpą, nes mums lengviau negu mokytojams, kurie kiekvieną dieną tai turi daryti. Mes nu, tokio daug sudeginam, stiprų padarom, tokį jiems sujudinam tai apie visą, ką jie turi. Kad juos sujudinti, tai mums iš tikrųjų yra energetiškai tai 5 kokius kartus yra sunkiau sujudinti suaugusį žmogų, kad jisai su to užsiveštų, negu kad sujudinti penktoką. Nes penktoką tu parodė ir jisai jau ten. O suaugusiai sudėtingiau, bet aš galiu pasakyti, kad iš tikrųjų su mokytojais yra taip, kad jeigu mokytojas natūraliai pats domisi dalykais, tai jisai nu, atsiranda. Tik tai, kad būna toks stebuklas, kad nesibūna, bet nustebimas, kad dažnai būna, kad mokytojas, kuris domisi, jis visiškai su to dalyku nebūna susijęs.
Ta prasme, pradinukų mokytoja, jinai gali būti žymiai labiau sumotivuota padaryti ant savo klasėje laikrodį, kuri mokys rodys, kiek laiko išsipjauti su lazeriu, išmokti dirbti su Inkscape atvero pado programa. Vietoj to, kad palyginant su technologijos mokytoja, kuris sako, nu, žinai, čia būtų įdomu, čia kaip ir iš mano srities, bet aš va čia užsiemęs, dar turiu krepšinio komandos būrelį. Ir čia yra va ta jau realybė, kur tu susiduri, kad čia problema yra ne pas mokytoją. Problema yra jau pačioje visoje sistemoje, bet yra kita tema.